Sveiki, jūsų dėmesio žinios iš Marijampolės. Pradžioje apie naujienas trumpai. Nutįsusi vilkikų eilė nuo Lenkijos sienos vis dar juda lėtai. Savivaldybės administracija pasirūpino biotoletais ir geriamu vandeniu. Marijampolės meras ragina dar labiau susitelkti kovai su koronavirusu. Marijampolėje steigiamas mobilus punktas, kuriame bus galima išsitirti dėl koronaviruso. Sodra žada, kad dėl karantino išmokų mokėjimas nesutriks. Vakar pradėjusi formuotis vilkikų eilė nuo Lenkijos sienos, naktį buvo nusidriekusi net iki Kazlų Rūdos savivaldybės. Neeiliniai spūstis susidarė dėl pasienio poste sustiprintos kontrolės. Čia įstrigusius vairuotojus šiandien gelbsti savivaldybės administracija. Pastatyta 40 biotoletų, tiekiamas geriamasis vanduo. Siekiant sustabdyti koronaviruso plitimą ir šalims imantis visų atsargumo ir prevencijos priemonių, Lietuvos-Lenkijos pasienyje sustiprinta kontrolė, tikrinami ne tik vežėjų dokumentai, bet ir sveikatos būklė. Todėl vakar nuo pasienio Kauno link pro Marijampolę pradėjo formuotis krovininių automobilių eilė. Ši eilė pradėjo reikšmingai didėti šią naktį, tai yra praeitą naktį, ir nuo 27 km netgi buvo išaugus iki apytikrai 55 km nuo pasienio. Naktį neįlinė spūstis buvo pasiekusi net Kazlų Rūdos savivaldybės ribam. Atkarpoje eismo kontrolę vykdė ir saugumą užtikrino policijos pareigūnai. Dirbo 8 apskrities komisariato ekipažai, pagalba buvo pasitelkti ir Kauno pareigūnai. Krovininiai automobiliai statomi į vieną eilę, sakykime, pasienio kryptimi ir stengiamės išvengti tokių situacijų, kai vairuotojai bando apvažiuoti stovinčius savo kolegas stovinčius eilėje ir tuo visiškai užblokuodami kelią, pravažiavimą keliu, tai iš tikrųjų dalis vairuotojų elgiasi labai neatsakingai, braunasi, bando pravažiuoti aplinkiniais tam nepritaikytais keliais, važiuoja į Marijampolės, stengiasi įvažiuoti į Marijampolės miestą, apvažiuoti eilę. Tai policijos pareigūnams tikrai yra nemažai darbų tuos vairuotojus drausminant. Iki ryto eilė sumažėjo 40 km ir ryte siekė 45 km. Šis skaičius mažai pasikeitė ir per visą dieną. Anot komisariato viršininko pavaduotojo, kol kas situacija kontroliuojama, jokių neramumų nefiksuojama. Vairuotojai į situaciją reaguoja ramiai. 8 valandas jau stovime, važiuojame iš Estijos į Lenkiją. Vandens ir maisto kol kas turime, spaudžia tik laikas, mums liko tik 7 valandos, kad galėtume kirsti sieną. Šiaip nieko netrūksta, norisi tik važiuoti, dirbti, kad eilė greičiau pajudėtų. Nuo vakarą 5:30. Iš kur važiuojat? Į Lenkiją, iš Kauno, nu, su baldais. Nu, kokias čia gali būti nuotaikas? Laukiam ir tiek, nežinom, kas bus. Niekšiai nieko nežino, kas čia bus, kaip čia bus ir. Sunku pasakyti. Čia neprognozuojama viską. Norėtųs greičiau važiuoti, nes grafiks yra iškrovimas, rytoj 8 ryto turi išsikrovime būti. Panašu, kad taip nebus. Nebus, aš rytoj dar nekažin, ar važiuosiu. Aš važiuoju iš Rygos į Lenkiją. Tiesa, dabar tik stoviu, noriu važiuoti, bet negaliu. Šiaip kelionėje su pasiruošęs, visko turiu, noriu tik važiuoti. Bet kažin, ar iki vakaro pavyks pasiekti sieną. Manau, kad į Lenkiją įvažiuosim tik ryte. Aš atvažiavęs sustojau dar prieš Marijampolę ir po truputį judam, važiuoju į Vokietiją. Ką darysi, kad tas virusas mus čia pasiekė? Reikia kovoti ir saugotis. O mes tik darbuotojai, ištversime. Valgyti ir gerti turiu, norėtųsi tik užtikrinto rytojaus, kad pajudėsime, važiuosime, viskas susitvarkys ir viskas bus gerai. Šiandien pagalbos ranką spūstyje užstrigusiems vairuotojams ištiesė Marijampolės savivaldybės administracija, pasirūpinta biotoletais ir geriamu vandeniu. Vežam 3 tonas, tai žiūrėsim pagal poreikį, jeigu reikės, vešim ir vakare,
Kiek reikės, tiek vešim, vienu žodžiu, koks bus poreikis? Mes pastatysim biotualetus, kuriuos statysime kelyje, kur yra eilės link pasienio. Planuojam statyti kas kilometras, jeigu bus, matysim pagal situaciją, vietų nebus kur pastatyti šalikelėse, taikysimės prie išvažiuojamų kelių. Tai gali būti ir kas kilometras, gali būti ir trumpesnis atstumas tarp to biotualetų. Iš viso nuo Marijampolės savivaldybės ribos iki Gėlyno gatvės Marijampolėje pastatyta 15 biotualetų. Bendrovė juos kasdien prižiūrės, valys ir dezinfekuos. Vanduo bus tiekiamas ir biotualetai stovės bei bus prižiūrimi tol, kol eilės nesumažės iki minimumo, žada savivaldybės administracija. O magistralėje ir toliau intensyviai dirba policijos pareigūnai, užtikrindami eismo saugumą ir viešąją tvarką. Vairuotojai prašomi elgtis atsakingai, vadovautis kelių eismo taisyklių reikalavimais. Nuo pirmadienio šalyje paskelbtas karantinas ir įvesti griežti draudimai sustabdė gyvenimą. Tačiau ne visi marijampoliečiai ir įstaigos laikosi karantino nurodymų. Marijampolės savivaldybės meras Povilas Isoda ragina kuo daugiau dirbti nuotoliniu būdu, dar labiau susitelkti, rūpintis savo ir kitų sveikata, kad turėtume didesnes galimybes išvengti viruso protrūkio. Marijampolė turbūt kaip ir visa Lietuva labai rimtai žiūrime į iškilusį didžiulį pavojų, ruošiamės ir svarbiausia šiandieną yra atlikti visus veiksmus, kad ta liga neplistų ir svarbiausia nepradėtų plisti viduje. Tai mes tikrai gyvendinam visus vyriausybės sprendimus ir rekomendacijas, aktyviai kiekvieną dieną dirbam su kiekvienu klausimu, ypatingai su mūsų visom įstaigom rekomendavom, tikrai ir griežtai kontroliuojam, kad kuo mažiau žmonių būtų darbe visus darbus, kuriuos galima atidėti, kurie nėra būtini, kad tikrai dirbt nuotoliniu būdu. Tai ir dabar toliau ir su poliklinika, ir su ligoninė, su visais specialistais kiekvieną dieną dirbam ir sprendžiam tuos klausimus, aišku, ko didžioji problema lieka, kad vis tik trūksta kai kurių priemonių, bet irgi čia tu savais kontaktais bandom per prekybininkus ieškoti, kur dar kokių rezervų yra, bandysime tas priemonės irgi pirmiausia prūgyti, aišku, gydymo įstaigas, tuos žmonės, kurie dirbs ir dirba. Mero teigimu, situacija nėra kritinė, tačiau pavojus yra didelis, todėl gyventojai turi griežtai laikytis visų karantino rekomendacijų. Ne visos parduotuvės laikys rekomendacijų užsidarė, tai sugriežtinom viešosios tvarkos skyrius, aktyviau pradėjo dirbti. Tikrai čia kai kuriems sąmoningumo pritrūko, tai bandysim griežtai kontroliuoti, kad tos rekomendacijos būtų įgyvendintas. Tai sustiprinom pajėgas, daugiau žmonių dirba viešosios tvarkos skyriuje. Na ir jaučiam ir tokių truputį yra skundų, kad žmonės irgi taip ne visai laikosi tų rekomendacijų ir į prekybos centrus, į maisto prekes eina, taip vis tik nori susibūriuotis ir kas buvo pagrindinė problema, kad reikia, kad nebūtų susibūrimo vietų, tai dar truputį kiti taip atsainai žiūri, tai tikimės, kad žmonės tikrai tas sąmoningumas nugalės ir mato tą situacijos rimtumą ir laikysis ir hygienos, ir nebendrauti, ir nesusitikinėti, ir nelankyti giminių ir draugų, ir tikrai nuotolinis darbas, tai reiškia, kad reikia būti namuose, dirbti pavestas funkcijas ir tikrai nesirinkti jokius susibūrimus. Moksleivių atostogų laikotarpiu švietimo įstaigos ruošiasi ugdymui nuotoliniu būdu. Tai šiuo metu vaikai atostogauja ir per šį laiką, per šitas dvi savaitės yra, reiškia, suduota užduotis, kad būtų pasirengta, jeigu toliau karantinas nebus atšauktas, kad ugdymas vyktų nuotoliniu būdu. Tai mokytojai tam ruošiasi, švietimo įstaigos ruošiasi, yra ir ministerijos daug rekomendacijų, atrodo, kad čia problemų neturėtų. Reikia ruoštis blogiausiam, tam ir ruošiamės, kad tas gali užtrukti. Tėvai turi irgi rūpintis labai, aiškinti vaikams, kad rimtai žiūrėtų ir laikytųsi tų rekomendacijų. Savivaldybės vadovas teigia gavęs nemažai marijampoliečių nusiskundimų, kad jie verčiami eiti nemokamų atostogų. Mero teigimu, žmonių sąskaita nebus taupoma. Šitą momentą negali būti jokios kalbos apie taupimą žmonių sąskaitą. Tikrai yra didžiulė problema ir visi žmonės turi būti sudarytos sąlygos dirbti nuotoliniu būdu. Nieko dirbtinai nereikia laikyti darbe ir tiesiog, kad girdisi tokių, jeigu gauni atlygimą, turėsi būti darbe. Tai kaip įmanoma visas funkcijas, bent jau šitas dvi savaitės visi, kad išvyktų į namus ir nuotoliniu būdu dirbtų. Tikrai yra komunikacijos priemonės, kompiuteriai, internetas, telefonai, daug ką galima išspręsti. Taip pat ir mūsų savivaldybės administracija, mes stengiamės,
kaip įmanoma žmonių, kad mažiau dirbtų administracijoje, tik tai atvyksta pagal poreikį, o dirba irgi nuotoliniu būdu. Aišku, paslaugas visas teiksim, parengtis tikrai rimta, į visas girdim visų pastabą žmonių, tai visos būtinosios funkcijos bus atliekamos, saugantis, laikantis rekomendacijų, bet norisi, kad tikrai visi mes išgirstumėm, susitelkimo norisi ir tas tokio supratimo, kad negalima nei įstaigos, nei mes žmonėm turi būti sudarytos sąlygos dirbti nuotoliniu būdu dėl saugumo mūsų visų pačių. Meras pripažįsta, kad didžiulis iššūkis laukia verslo, ypač paslaugų srities. Vakar vyriausybė pateikė savo ekonomikos gelbėjimo planą 2,5 milijardo eurų. Tai labai noris tikėti, kad tos priemonės pasieks ir smulkiausius verslus. Mes savo ruoštų irgi bandysim, dabar kaip tik analizuojam, ką galim prisidėti, kuriuose vietuose, ypatingai tuos smulkiuosius dėl patentų, dėl rinkliavų kažkokų, tai jeigu tik tai galėsim kažkuriuose srityse, tikrai irgi bandysim prisidėti pagal savo pajėgumus. Na ir aišku, didžiausias lūkestis, kad tikrai tas vyriausybės patvirtintas planas pasiektų visus žmonės, ne tik tai didžiuosius verslus, bet ir smulkesnius, kurie turbūt daugiausiai ir nukenčia šitam laike. Linkiu visiems rimtai žiūrėti į iškilusi iššūkį, laikytis rekomendacijų labai rimtai ir tikrai, aišku, nesimesti į paniką, aš tikrai tikiu, kad mes galim viską įveikti, jeigu būsim susitelkę ir klausysim medikų ir dirbsim ir gyvensim taip, kaip rekomenduoja. Marijampolėje šalia futbolo maniežo kuriamas mobilus punktas, kuriame savarankiškai atvykusiems pacientams bus atliekami tyrimai dėl koronaviruso. Atvykti tirtis į šį punktą galės tik tie asmenys, kurie gaus siuntimus iš karšto Aštosios koronaviruso linijos 1808. Mobilų punktą Marijampolėje planuojama atidaryti šį penktadienį. Marijampolėje, kaip ir dar 9 šalies apskrityse, kuriami mobilūs punktai, kuriuose bus galima išsitirti dėl koronaviruso. Marijampolėje mobilūs punktas steigiamas Kauno gatvėje 125 automobilių stovėjimo aikštelėje už futbolo maniežo pastato. Šis mobilūs punktas aptarnaus Kalvarijos, Kazlų Rūdos, Vilkaviškio, Šakių ir Marijampolės gyventojus. Mobilaus punkto steigimo techniniai darbai ir jo veiklos organizacijos organizavimas aptartas savivaldybės administracijoje su suinteresuotų institucijų specialistais. Vakar jau pradėjome įvadinius darbus paruošiamuosius, darbų tikrai yra daug. Reikalinga apsirūpinti reikiamomis priemonėmis, kurių neįmanoma apsirūpinti mums patiems savivaldybėje arba pirminės sveikatos priežiūros centrui. Reikės kreiptis į kitas institucijas, galbūt į nacionalinę laboratoriją, kad ji pateiktų mėginėlių ėmimo terpes ir dėžes specialias, kurios turi savo specifinius reikalavimus. Dalį priemonių bandome spręsti užpirkdami centralizuotai per senukų prekybos centrą, asmeniniais ryšiais prašome inventorizuoti sandėlius, nes priemonių trūksta tiek mūsų pirminiai sveikatos priežiūros centrui, tiek ir ligoninė, tiek ir pačiai administracijai. Dezinfekciniai skysčiai baigėsi vienkartiniais pirštiniais. Problemų yra tikrai daug, svarstome visas detales, aiškinamės logistinius reikalus, eismo organizavimo problemas, gydytojų personalo komandų formavimo problemas, eismo organizavimo, reguliavimus, saugumo užtikrinimo ir taip toliau. Kol kas bandome pasitelkti ir mūsų policijos pajėgas, Šaulių sąjungos pajėgas. Esant poreikiui, galbūt kreipsimės ir į Lietuvos kariuomenę pagalbos, kadangi gali susidaryti perdytas kažkoks tai noras tyrimam. Į mobilų punktą žmonės turės atvykti automobiliu, o atlikus tyrimą važiuoti namo ir būtent namie, o ne ligoninėje, laukti rezultatų. Atvykti į šį punktą ir priduoti tepinėlį galės tik tie asmenys, kurie gaus siuntimus iš karštosios koronaviruso linijos 1808. Aš noriu pabrėžti, labai atsakingai pabrėžti ir paprašyti visų marijampoliečių ir mūsų apskrities gyventojų, kurie bus aptarnaujami tuose punktuose, kad į punktus bus įleidžiami su asmens dokumentais ir tik tai su karštosios linijos, tai yra 1808 siuntimu. Jūsų visi duomenys asmens, gyvenamoji vieta, automobilio numeriai, asmens vardas, pavardė, mobilus telefonas iš karštosios linijos po pokalbio su jumis bus perduoti mobilaus punkto koordinatoriui. Ir tik jam leidus jūs įvažiuosite į teritoriją.
labai noriu prašyti laikytis rimties, nesiveržti tiems, kurie nesusisiekė su karštąja linija ir negavo siuntimo į mobilų į punktą. Mes viską padarysime, kad izoliuotume tą teritoriją ir į ją patektų tik tai tie, kurie turi teisę patekti. Mobilus punktas dirbs nuo 8 iki 20 valandos. Bus užtikrintas trijų komandų nepertraukiamas darbas. Pamainoje 12 valandų dirbs 9 personalo darbuotojai. Vienas iš jų bus slaugytojas, turintis teisę paimti mėginėlį, du koordinatorius ir jo padėjėjas, kuriuos pasitelksime iš savivaldybės visuomenės sveikatos biuro. Labai prašau laikytis rimties, laikytis kelių ženklinimo, stebėti. Tikrai mes pasistengsime visomis pajėgomis pakonsultuoti, padėti. Supraskite, mūsų konsultavimas bus ribotas, kadangi mes negalime per atidarytą vairuotojų langelį, kuris yra pasiūstas iš karštosios linijos atlikti tyrimą, su juo kontaktuoti. Mes privalome taikyti savisaugos, apsaugos priemonės, kurias, aišku, bandysime įsigyti. Mobilų punktą Marijampolėje planuojama atidaryti šį penktadienį. Dėl šalyje įvesto karantino stojant įvairių įstaigų veiklai, sodra žada, kad išmokų ir pensijų mokėjimas nesutriks. Planuojama, kad dalį gyventojų išmokų šį mėnesį pasieks netgi keliomis dienomis anksčiau. Sprendžiant visus kitus klausimus, gyventojai raginami naudotis paslaugomis internete. Nors šalyje paskelbta ekstremali situacija ir karantinas, sodros teikiamos paslaugos, pensijų, motinystės, tėvystės, vaiko priežiūros, nedarbo, ligos, šalpos išmokos yra būtinos ir privalo būti teikiamos, sako sodros atstovai ir tikina darantys viską, kad visos išmokos, net ir esant kritiniai situacijai, būtų išmokamos laiku. Nerimauti nėra dėl ko, nes sodra šį mėnesį pensijas ir kitas socialinių draudimų išmokas pradėjo mokėti laiku ir žada mokėti ir toliau laiku. Pensijos bus pristatomos pagal iki šiol galiojusį grafiką, niekas nesikeičia. Turiu pasakyti, kad jau dauguma didžioji dalis pensijų yra išmokėta tiems pensijų gavėjams, kurie pensijas perveda į bankus. O kurie gauna pensijas į namus, yra pristatomus pagal mokėjimų grafiką. Nedarbo išmokų mokėjimas numatytas nuo kovo 20 dienos, vaiko išlaikymo išmokos gyventojus pasieks nuo kovo 25 dienos. Kitų išmokų mokėjimas priklauso nuo prašymo pateikimo dienos. O šalyje uždarius visas ugdymo įstaigas, šiuo metu daugeliui mažamečius vaikus auginančių tėvų aktualios ligos išmokos, mokamos už sveiko vaiko priežiūrą, kai ugdymo įstaiga uždaroma karantinui. Dirbantys tėveliai neturi kur palikti vaikų. Čia būtų kalba apie darželinukus, iki mokyklinukus ir pradinukus turėtų teisę į ligos išmoką vaikų priežiūrai. Turėtų kreiptis į vaiko sveikatos priežiūros įstaigą, kad būtų išduotas elektroninis nedarbingumo pažymėjimas. Šios išmokos mokamos tiems tėvams, kurie imdami nedarbingumo pažymėjimą dirbo ir turi įgyję reikiamą ligos socialinio draudimo stažą. Išmokos mokamos ir savarankiška veikla užsiimantiems gyventojams, išskyrus verslo liudijimų turėtojus, po to, kai jie deklaruoja pajamas ir sumoka įmokas. Gavę elektroninį nedarbingumo pažymėjimą, tėveliai turėtų informuoti darbdavį ir tuo laiku, kada jie prižiūrės vaiką ir bus mokama ši priežiūros išmoka, neturi gauti darbo pajamų, bet to tėveliai turėtų pateikti neterminuotą prašymą ligos išmokai gauti. Jeigu jau jie anksčiau yra pateikę šį prašymą, tai pakartotinai jo teikti nereikia. Teisę į šią išmoką turi tėvai, įtėviai ir globėjai. Seneliai neįtraukti, tačiau planuojama priimti atitinkamas teisės aktų pataisas, kad šias išmokas galėtų gauti ir jie. Išmoka mokama ne ilgiau nei 14 kalendorinių dienų, o iki kovo 20-osios nedarbingumo pažymėjimai galės būti išduodami atgaline data. Primenama, kad karantino laikotarpiu kontaktiniu būdu gyventojai neaptarnaujami, tačiau visas socialinio draudimo paslaugas galima gauti internetu. Internetu galima pateikti visus prašymus gauti bet kokiai išmokai.
galima gauti konsultacijas, galima rasti asmeninę informaciją visą apie save. Be to, norint gauti bendrą informaciją, vertėtų pasižiūrėti sodros tinklapį www.sodra.lt, kurioje galima sužinoti daug informacijos apie sodros paslaugas ir kokiu būdu jas gauti. Be to, veikia sodros trumpasis telefonų numeris 1883. Artimiausiu metu bus ieškoma galimybių ir kaip nuotoliniu būdu aptarnauti gyventojus, nesinaudojančius internetu. Štai tiek informacijos antradienio žiniose. Dėkuoju už dėmesį, visiems linkiu ramaus vakaro ir susitelkimo. Iki rytojaus.